Vienas, du, trys. Sveiki mokiniai, mokytojai, tėveliai ir visi kiti technologijų ir ateities entuziastai. Aš su Kristijonas ir noriu pasveikinti jūs atvykusius į Robotikos akademijos pamoką. Robotika – ateities profesija, kaip tapti joje pro. Tad nieko nelaukiant, pradėkime. Aš su Kristijonas, Robotikos akademijos kūrybos vadovas ir šiandien kviečiu jūs išlaisvinti savo protą. Ką reiškia išlaisvintas protas? Tai protas, be ribų, gebantis išspręsti bet kokias problemas, naudodamas savo visą potencialą, kūrybiškumą, fantaziją ir išradingumą. Ta mes darome čia Robotikos akademijai ir pasidalinsime, kaip mes tai darome šioje pamokoje. Bet pirmiausia, pakelkite į kairę visi gerai ranką tie, kam patinka čionais Lego ir kam patinka konstruoti. Pakelkite dešinį ranką tie, kam patinka programavimas ir kompiuteriniai žaidimai. Ir pakelkite kojas į viršų tie ir laikykite tiem, kam patinka Twitch'as, YouTube'as ir kitos socialinės medijos. Tai mes mokiname, kad užaugus naudoti šios įrankius tam, kad spręsti įvairiausias problemas. Kad užaugę taptumėt pro konstruotojais, pro programuotojais ir pro kūrėjais. O kaip mes tai darom? O per įdomias ir įtraukiančias pasakas ir istorijas. Tai kviečiu į vieną iš jų pasinerti draugę. Taigi, štai yra mūsų pagrindinis veikėjas daktaras profesorius Kreizius ir mes visi atvykome į jo laboratoriją. Ir jūs žinote, ką daro mokslininkai. Savo išlaisvintais protais ir mokslo pagalba sprendžia didžiausias problemas pasaulyje. Kaip jums atrodo, kokia yra didžiausia problema šiuo metu pasaulyje? Ar žinot kokia jį? Pagalvokit. Ir problema, kuri paima ir siekia visus pasaulio žmonės, tai yra miestų ir oro tarša. Ir ta oro tarša atsiranda dėl išmetamųjų dujų, kurias palieka mašinos, motociklai, lėktuvai, gamyklos ir kitos degų kūrą naudojančios priemonės ir įstaigos. Ir žinome, kad mes norime pasaulyje dėti greitai ir daug, kad galėtume daug daugiau padaryti, tai kviečiu jūs į šį iššūkį, metu jums iššūkį pagalvokite, kokį galėtume sugalvoti sprendimą, kad vis tiek galėtume keliauti iš taško A taško B labai greitai, bet neterštume aplinkos. Kaip galvojate? Taigi, kodėl pasaulyje mums reikalingi prokūrėjai? Ir kasgi yra tie prokūrėjai? Pirmiausia, tam, kad taptumėt kokios nors srities profesionalų, tam turite skirti 10 tūkstančių valandų, arba dar tiksliau, 10 tūkstančių iteracijų. Arba bandymų. Vis atradimų kaip tobulėti. O tai dažniausiai užtrunka 10 metų. Ir dabar matote, kaip pasaulis atrodo su prokūrėjais, kurie naudodami savo išlaisvintus protus ir sugebėjimus išsprendžia didžiausias pasaulio problemas ir pasirūpina, kad mūsų pasaulis būtų švarus, gražus ir tvarkingas. O štai kaip dešinėje matome atrodo pasaulis be prokūrėjų, ar ne? Kaip netvarkingas mūsų kambarys mėnesį netvarkytas. Tai kokiam norėtumėt gyventi jūs? Aš tai tikrai tam, kuris pilnas prokūrėjų. Ir mūsų pasauliu reikia prokūrėjų, kurie prasmingai mokydami šiandien padarytų reikšmingus ir įkvėpiančius pokyčius ateityje. Lygiai taip pat matome ir mūsų daktaras profesorius Kreizius stengiasi pakeisti pasaulį, kad jis būtų kuo nuostabesnis ateities kartoms. O kas žino, galbūt esate jūs tie kūrėjai, kurie mūsų ateitį padarys gražesnę, tvaresnę ir labiau profesionalią. O dabar pašnekėkime apie kągi daro robotų kūrėjai ir kaip jie sprendžia dabar pasaulio didžiausias problemas. Ar žinote, kad ne tik tai išmetamos dujos automobilių ir lėktuvų teršia aplinką, bet ir labai teršia šiukšlės. 70% pasaulio sudaro vandenynai ir vandens telkiniai. Ir jie yra be galo pilni šiukšlių. Ir jas rinkti savo rankomis būtų labai sudėtinga ir nemalonu, todėl tą mes galime įveiklinti robotus, kurie dieną naktį, nepavargdami, gali surinkti šiukšlės, padėti jas atrūšiuoti ir padėti perdirbti. Taip pat daug kas pradėjo to šiukšlės deginti, ir tai pradėjo kelti temperatūrą ir sukelti daugybę gaisrų. O gaisrus turi eiti gesinti žmonės. Tam, kad išgelbėtume ugniagesių mūsų gyvybės, galime kurti robotus, padedančius užgesinti gaisrus. Nes žinome, kad robotai gali pakelti daug didesnę temperatūrą, gali pasiekti sunkiai pasiekimas vietas, tai padėti išgelbėti žmonės, įkliuvusius į gaisrą ir pasirūpinti mūsų ugniagesių gyvybę. Ir tokius robotus jau kūrė dabartiniai robotų kūrėjai, o galbūt ateityje kursite ir jūs. Ar ne? Ir taip pat žinome, kad jeigu nori pakeisti pasaulį, pirmiausia, susitvarkyk savo namus, savo kambarį arba bent jau pasiklok savo lovą. Matome, kaip robotai siurbliai išlaisvina laisvo laiko daugiau mūsų dienoje
ir ateityje tikimės labai, kad namuose bus humanoidiniai, tai reiškia žmonės panašūs robotai, kurie tvarkys mūsų namus, šluostys dulkės, išnešinės šiukšles, gamins valgyt ir galbūt net jūs būsite tie, kurie sukurs namų darbus darantį humanoidinį robotą. Nuostabu. Ir grįžkime atgal pas Kreizų. Taigi norėdamas sumažinti taršą, Kreizų sako, aš sukūriau portalą. Įsivaizduokite daugybę dalykų, kuriuos turite šiandien, kaip mobilus telefonas, internetas, prieš 40-50 metų atrodo kaip mokslinė fantastika. Taip pat kaip dabar turbūt atrodo mokslinė fantastika portalas. Nes pas mus daktaras Kreizus yra su išlaisvintu protu, kaip tikiuosi būsite ir jūs, ir kursite tokius neįtikėtinus išradimus. Tai su portalu, kaip kompiuteriniuose žaidimuose, įsivaizduokit, kaip nuostabu būtų turėti realybėje jūs, ar ne? Ir padėti teleportuotis iš taško A į taško B, akimirksniu ir netrešiant aplinkos. Bet su visom naujausiam technologijom yra labai pavojinga, ar žinot? Nes mokslininkai ką daro? Eksperimentuoja. Ir ne visi eksperimentai gaunasi ir pradžiai būna pavojingi. Tad su naujom technologijom būkite atsargus. Pažiūrėkime, kaip seksis Kreizui. Ir matom dabar, tuo metu persikeliam į mūsų pagrindinį veikėją robotikos akademijos visatui, Hartą Beaterį, pirmąjį provaiką. Ir jis labai mėgsta kompiuterinius žaidimus, bet turi problemą, kad beveik visus jau perėjo. Yra jums tai buvę? Ir kai perėjai visus savo mėgstamiausius kompiuterinius žaidimus, belieka padaryti tik tai vieną dalyką – išmokti juos kurti. Ir Hartas turi svajonę sukurti patį populiariausią žaidimą pasaulyje. Ir kad jis būtų ne tik tai smagus, bet ir naudingas. Įsiduojat, Hartui patinka žaisti kompiuterinius žaidimus, kurie yra prasmingi. Ką išmoksite žaidime, gali panaudoti realybėje. Metu iššūkį jums, ieškokit tokių žaidimų, iš kurių išmokę dalykų žaidime, galit perkelti į realybę. Kaip Minecraftas ir Robloxas. O, tuoj Hartas parodė savo geriausią sukurtą žaidimą. Bet kas? Kas per? Matome, kad atsivėrė Kreizus portalas Hartų kambarį, ir jį įtraukė. Šaukė Hartas. Žinote, portalai, kaip nauja technologija, ganėtinai tikrai yra pavojinga, kaip visos kitos didelės technologijos išrastos žmonių pasaulyje. Bet nieko, pažiūrėkim, kas nutiko Hartui. Jis atsidūrė kažkam pasaulyje. Atvirkščiam pasaulyje. Ar sugalvojot perskaityti, kas parašyta? Matom parašyta, sveikas Hartai. Kas jūs tokie? Mes tavo draugai. Ar panašus čia į Harto draugus? Nes Hartas sako, negali būti. Taigi, supažinkite su Harto Beaterio draugais. Nežinote, vienam labai sunku išspręsti dėlis problemas, bet jeigu turi draugus, kurie turi sugebėjimus kitokius negu tu ir pomėgius, nėra problemos, kurios negalėtum išspręsti komandui. Tu noriu pristatyti patikrint, gal čia yra tokių kaip Ironas, kam patinka konstruoti? Žinote, išardyti dalykus ir surinkti. Gal turime čia programuotojų ir gamerių, kuriam patinka kurti žaidimus ir programuoti. Hartas pas mus yra varžybų ir komandų subirimo ekspertas ir turime mūsų kotkitę, kuri mėgsta filmuoti, fotografuoti, kurti ir montuoti įvairiausius klipus ir pakelti visų energiją, šokiais ir kitais smagiais užsiėmimus. Jie visi yra neįtikėtina komanda, kuri negali rasti problemos, kurios neįspręstų. Taigi, matom, kurie jis sako, o ne, ką aš padariau, man atrodo, išsiunčiau Hartą į kitą dimensiją. Man reikia pagalbos, bet padėti man gali tik provaikai. Tokie kaip jūs. Ar padėsite man išgelbėti Hartą? Nuostabu. Štai mano komanda, kuri padės susigražinti Hartą. Ir ką pirmiausia mes galėtume padaryti? Taigi teisingai. Siunčianti pavojingas misijas, kad neprarastume nei vieno iš provaikų, galime sukonstruoti gelbėjimo robotų. Bet tam, kad jį sukonstruotume, pirmiausia turim sužinoti, kas yra robotai. Taigi robotai yra įrenginiai, kurie jaučia savo aplinką su įtikliais, kurie planą pajutė aplinkoje ir tą planą atlieka naudojant motorus. Jausti, planuoti, atlikti. Tada pakartokit paskui manim. Jausti, planuoti, atlikti. Taip. O dabar patikrinkime, ar atpažinsite robotą iš patiktų paveiksliukų. Tai kur manote robotas? Parodykit liuksą į viršų arba liuksą žemyn. Na, čia nėra teisingo atsakymo, nes močiutė nėra mechaninis robotas, o biologinis, nes jaučia, planuoja ir atlieka, o skalbimo mašina jaučia, negali planuoti, nes programą pasirenka žmogus, bet darbą gali atlikti. O dabar, kaip jums atrodo, kur čia robotas? Šuo gali jausti, gali planuoti ir gali atlikti, bet tai nėra žmogaus sukurtas mechanizmas, tai yra gamtoje, gamtos sukurtas biologinis robotas. O
dešinė pusėje matome droną gelbinti žmonės. Žmogus pajuto, kad žmonės yra pavojo, sukūrė planą ir tą planą įgyvendino. Ir robotai, kai kurie būna autonomiški, kurie visiškai savarankiški, arba gali būti papildomai valdomi žmonių. Bet matome ir skraidantis, ir vaikštantis. O čia, ir teisingas sakymas liuksas į viršų, čia turime gelbėjimo robotą gyvatę. Ir robotai gali būti įvairiausių formų, įvairiausių dydžių, padaryti iš įvairiausių medžių. Bet jeigu jie jaučia, planuoja ir atlieka veiksmus, jie gali būti vadinami robotais. Čia taip pat, kaip galvojate, 1, 2, 3, teisingas sakymas, robotas ugnegesys. Šaunuoliai, jūsų dėka mums pavyko sukonstruoti roboto kūną, bet tam, kad jisai pasiektų, mūsų misija mums reikės jį užprogramuoti. Tad lekiame į programavimo pasaulį, kurį mus pažindins mūsų grameris. Ir kai skris mūsų robotas dabar per portalą, reikia užprogramuoti, kad jis apsisaugoti nuo asteroidų. O programavimas tai yra būdas, kaip žmogui duoti komandas ir užduotis kompiuteriui. Programavimas yra gebėjimas susišnekėti su kompiuteriu arba mašina. Mama, matome pavyzdys, jeigu galime žmogaus judesius paversti kodą, kodą įkelti robotą, turime robotą atliekantį užduotis. O dabar paprogramuosim jūsų veidais. Taip, liūdnas veidas sprogdins apvalų, liežuvis sprogdins pasmailų, dantis grublėta, o toks nežinia. Pasiruošę? Pamėginkime bent pirmąjį lygį padaryti. Taigi, skrenda pas mus du asteroidai, rodykit atitinkamą seką, atitinkamą veidelį ir sunaikinkite. Čia bus patikrinam, labai gerai, dabar jūs nuostabu, dar vieną pavyko, šaunuoliai, labai gerai, pasiruošę, sveikinu, užprogramavome ir žinome, kad roboto kūnas surinktas, programa parašyta, beliko tik tai pakrauti energijos. Ir tam mus padės kutkite, prikrovus pozityvios energijos. Ir žinote, kai mokotės daug dalykų, reikia derinti fizinius darbus su protiniais ir pavargus nuo protinio darbo prasimankštinti. Pavyzdžiui, pašokant žinomus Fortnite'o šokus. Ar žinot kas nors? Pajudom, prasimankštinam, nes labai sveika yra protinį darbą derinti su fiziniu. Taip, atsirandat, pasimankštinat, ir pakraunat tiek save, tiek aplinkinius. Labai gerai. Nuostabu, sveikinu, sukonstravus robotą, suprogramavusi ir pakrovus energiją. Ir matome, atsivėrė portalas, jūsų sukonstruotas robotas, pralėkė jį, susprogdino visus asteroidus, pagrebė hartą ir ištraukė jį iš beprotybės pasaulio. Nuostabu, fantastika, mūsų planas pavyko, išgelbėjom hartą, jūsų dėka. Ir ne tik išgelbėm, bet ir išmokome daug naudingų pamokų. Ačiū labai jums, kad išgelbėjote hartą, nes pats jis nebūtų sugebėjęs. Ir štai už tai kreizis duoda jums raktą į savo laboratoriją, kur yra kupina paslapčių apie robotikos pasaulį. Bet matom, kad robotas grįžo kažkoks užsikrėtęs. Ir daktaro kreizis laboratorijoje užkrėtė visus. Ir tam, kad mūsų pasaulis nenueitų į beprotybės pasaulį, mums reikės pro vaikų, kurie pagaus tą atneštą beprotybės virusą, išsprendžiant įvairiausias problemas susijusias su technologija. Tik kviečiam jūs tapti mūsų komandos dalim, tapti pro vaiku, sužinot kuo daugiau apie robotus, apie programavimą ir pamilti spręsti problemas. Tapkite tokie kaip šie vaikai. Mark Lesinski, 9 metų išrado apsauginį kostiumą, kuris automatiškai dezinfekuojasi. Param Jagi, 16 metų, išrado technologiją, kuri taršias dujas paverčia iš švarų deguonį. O Catherine Wong, 17 metų, išrado mažytį prietaisą, kuris rodo paciento širdies ritmą telefono ekrane ir taip padeda išvengti širdies ligų. Fantastika. Įsivaizduojat? Ir čia tik tai mažytė detalytė, kurią išmokome per 15 minučių. Tai robotika, ateities profesija. Nebejoju, kad ateityje robotų tik tai daugės, nes mes turime šiuo metu labai daug problemų, kurias gali mums padėti išspręsti robotai. Tai kaip tapti robotikoje profesionalu, pradėti kuo anksčiau, praktikuotis kuo daugiau ir nebijot išlaisvinti savo proto įgalinant technologijas. Ačiū labai jums už šiandieną, kad dalyvavote šioje pamokoje, kad išlaisvinat savo protus, kad padėjote man drauge sužinoti, kas yra robotai, kaip jas atpažinti, kas yra programavimas ir kaip pasikrauti pozityvios energijos pačiam ir pakrauti aplink esančius įrenginius bei draugus.